Vytauto didžiojo universiteto Frankofonijos šalių centras kovo mėnesį pakvietė į studentų ir moksleivių fotografijų parodos pavadinimu Frankofoniškasis Kaunas – praeities legendos, dabarties impresijos, ateities perspektyvos atidarymą. Tuo pačiu metu buvo paskelbti ir fotografijų konkurso laureatai. Konkurse dalyvavę studentai ir moksleiviai, tarsi detektyvai, ieškojo Kaune paliktų frankofoniškųjų pėdsakų, vedančių į dabartį ir žadančių kultūrinius tiltus su prancūziškai kalbančiu pasauliu. Paskyrę nemažai laiko kultūriniam miesto pažinimui, jie rado įvairiausių meninės fotografijos formų, išsakyti savo mintims ir patirtiems įspūdžiams. Fotodarbų konkurso nugalėtojus sveikino fotografai ekspertai. Vytauto didžiojo universiteto Frankofonijos šalių centro nariai, taip pat įstaigos Vieno prancūzo sandėliukas atstovė. Taip, tai pirmoji vieta studentų grupėje teko Aurikai Migdol. Vietos, kuriuose nakvojo, buvo apsistojęs 1812 metais Napoleonas. Gabijai Leonavičiūtei. Už paveikslą Napoleono sargybiniai. Vis dar tęsiam Napoleono tematiką. Tai trečioji vieta atitenka vėlgi studentų grupė Martynui Serapinui. Pirmoji vieta atitenka Nerijai Pudžiuvytei. Šaunuolė, sėkmės toliau kūrybinio įkvėpimo. Sveikiname. Tenka Orestai Drevinskaitei. Šaunuolė, sėkmės toliau. Sveikiname. Taip, trečioji vieta moksleivių kategorijai. Beatričiai Valiukevičiūtei. Aš buvau tikrai labai maloniai nustebintas, kad tikrai geri darbai ir buvo kažkiek net gaila, kad mes paprasčiausiai neturim tiek rėmų, kiek čia. Fakulteto idėja, tai tokie renginiai labiausiai atspindi mūsų misiją, mūsų fakulteto viziją. Tai yra visų pirma tarp discipliniškumas, ar ne, tarp kryptiškumas, gebėjimas sujungti įvairias studijų kryptis, įvairius menus, literatūra, fotografija, menas, gamtos mokslai. Tai iš tikrųjų mums labai svarbu, kad atsirastų ryšiai tarp šitų disciplinų.